Ir nepatinka ilgi, ilgi seksai. Nežinau, skaičiau, kad apie 7 minutės turėtų trukti. O šiaip dar ką vyrai daro, ne vyrai, o mano bus. Taip, taip. Tai man nepatinka, kaip per daug kalbėjo, pavyzdžiui. Jei sekso metu? Jo. Labai išblaško. Užblaško, taip. Man, pavyzdžiui, man tai trumpi nepatinka. Tai va tiek. Nu, nu, ta, pavyzdžiui, tau patinka ilgesnė valandos, tarkime, tame. Nu, kodėlgi ne. Nu, matot, moterys skiriasi čia. Vėlgi visam tu nepritaikysi tos pačios strategijos. Jų pagrindinis tikslas šalia tavęs jausti emocinį ir fizinį saugumą. Tu seksu metu gali labai sustiprinti emocinį saugumą, emociškai jaustis labai saugi galite. Tai reiškia, kad tu nepaliksi jos, kad tu būsi su ja, kad jinai tau yra vienintelė. Į šituos 3 jos poreikius reikia sakyti emocinį pokalbį. Nu, taip pasukvo, jos, nu, dar asmė. Bet va, prisukė. Ir tada, kai tu prisukai ją, dešinioji ranka keliauja prie vedimo taško esančių, kur kaulas realiai. Klubas ir paspaudžiai tą klubą. Viskas. Tada neįsėdi. Man nereikia ten, kita, tu galėtum atsijęsti ant tų skydėjus. Aš tiesiog judesiais tai darau ir tai labai stiprus dominavimas gaunasi. Tada lygiai tas pats pakelia ją. Gerai. Kas nori? Ateikit drąsus, nesvarbu, vienas. Išmoksit gerą dalyką, žinokit. Sulenkiai tą alkūnę, ne? Kad galėtum ją pasukti. Suki pats užėjini iš nugaros pagaunyje. Tau tokia pozicija reikia atsidurti. Tu gali daryti ir čia. Taip, visų pirma, užbėgs už akių. Norėčiau papasakot apie tai, kaip rimtuose santykiuose nepamesto, kaip sakant, aistrostos ir taip toliau. Nes su Airinu dar diskutavom, atsimenu vieną tokį dalyką, kai viso šito tikslas, viskas ok. Ta prasme, reikia mums patirties kuo daugiau, mums reikia... Kuo daugiau moterių, kad žinotumėm, tarkim, kai surasim tą vienį.